first of all, congratulations to the guys for winning the game. I thought our offensive decision making in the last quarter was not good. That led to some problems, but I'm happy that we got the win. Visų pirma, sveikinu vyrus su pergale. Ketvirtame kelyje gynybiniai susitarimai neveikė, bet svarbiausia, kad laimėjo. Kažko nustebino šiam Pasvalio komandai? Did Pasvalys surprise you today by somewhat? No, they didn't. We've played them 6 times. We know them pretty well. They know us pretty well. There are not too many surprises involved in this matchup. Kadangi jau žaidėme 6 kartus su Pasvaliu, tai yra tikrai sunku nustebinti, tai nenustebino. Coach, you scored 52 points in the first half and then only 29 in the second. What was the problem offensively, especially in the fourth quarter? I thought, yeah, especially in the fourth quarter, I thought there was a lack of focus. You know, there was we turned the basketball over for no reasons. We didn't know the shot clock situation. We took some ill-advised shots. You know, like I would say that was it. Yeah, you took control of the game. Tai klausimas buvo, pirmoje pusėje įmetė 52 taškus, antroje 29, kokios tu priežastys. Tai ypatingai ketvirtajame kelinė trūko koncentracijos, buvo daromos kvailos klaidos, taip pat nesekama, kiek laiko liko atakai ir panašiai. You took control of the game in around second quarter, but then Pasvalys came back, you get back to 18 point advantage again and they come back again. So what do you think, what led to this back and forth kind of? I mean, you know how it is. It's a game of runs, always is, right? That's kind of the beauty of the game, right? It's not soccer where you go up 2-0 and it's actually done, right? Or you go up 3-0 and it's over because you're just gonna cut a nacho and sit back. Basketball is different, so you know, runs come, runs go, and I think that's it. Klausimas buvo atsiplėšyt antrajame kelinėje. Po to Pasvalys sumažino skirtumą, po to vėl 18 taškų vėl sumažino, kodėl buvo tokie svyravimai. Tai krepšinis yra atkarpų žaidimas, tuo jis ir yra įdomus, sakykime, kitaip nei futbolas, kur jeigu komanda pirmavo 2-0 ar 3-0, tai gali tiesiog laikyti kamuolį ir tiek, o krepšinis yra kitoks žaidimas. Speaking of more positive note, you are probably happy with the job team done on Maniga. He scored his first points only at the end of the game. So, in your opinion, what worked today against him, defensively especially? Well, Maniga is a good player, and you know he also you know is an aggressive driver. And I think the guys were locked in and they understood personnel. Klausimas buvo apie Maniga sustabdymą, kuris labai vėlai pelnė pirmosius taškus. Tai treneris sakė, kad jis yra geras žaidėjas, moka agresyviai veržtis ir dėkoja savo komandai už gerą gynybą prieš jį. Patricio Garino was back on the court before playoff started. Now he wasn't on the bench today again. So what's the reason behind this? He injured. He has got a muscle injury, so he can't play right now. Do you know for how long he can't play? End of the season. Tai klausimas buvo apie Patricio Garino. Tai jisai praėjusiuose rungtynėse patyrė raumens traumą ir šį sezoną nebežais. Also a little, maybe more details about the injury, which leg or what kind of muscle was that? It's hamstring, it's a hamstring tear, so it's a muscle injury. The good thing is it hasn't got anything to do with his knee, directly, indirectly, of course it has, you know, the key injury that had to be rehabbed is rehabbed, and now you get these, you know, injuries that kind of come after it, and that's what it is, unfortunately. Tai kokia buvo trauma, tai šlaunies trauma. Geras dalykas, kad yra nesusijusi su kelio problemomis, na, tiesiogiai, galbūt netiesiogiai tas kažkiek susiję. Ir aišku, labai gaila, kad
nebegalės šį sezoną žaisti. Thank you, guys. Thank you. Labas vakaras. Na, sveikinam Žalgirį su pergale. Tikrai atrodėm atkarpom, kai kurios atkarpos labai prastos, pametam žaidimą, pametam galvas ir tokių daug paprastų klaidų, kur jau tokioj sezono stadijoje reikėtų išvengti, bet tuo pačiu buvo atkarpų, kai tikrai labai, labai gerai dalinomės kamuoliu. 20 rezultatyvių perdavimų prie tokio pataikymo, tik tai 26% iš toli ir tikrai susikūrėm tų metimų. Tai tokios dviejopos mintis, bet pirmiausia, tai vis tiek žaidėjom ačiū už tai, kad nenuleido rankų ir ypač antroj pusėj ta tokia kova ir azartas buvo. Tai dėl to džiaugiamės, bet pralaimėjimas yra pralaimėjimas, turim keletą dienų bandyti rasti kitų būdų. Ar jautėsi Žalgirio toks atsipalaidavimas, ypač ketvirtam kilniui? Ne man klausimas, turbūt čia varžovų treneriui, aš ta prasme nelabai į to momentu žiūriu, ar Žalgiris atsipalaidavo ar ne, bet aš sakau, aš žiūrėjau į tai, kad buvo ne vienas ir ne du epizodai, kai kamuolys ant grindų ir mačiau daugiau baltų marškinėlių ant grindų negu žalių. Tai va šitas labai džiugina. O ar čia atsipalaidavimas ar pasisaugimas, tikrai čia ne man klausimas, bet sakau, nenoriu atimti iš mūsų žaidėjų to bonuso už pastangas. Dar atrodo, turit rezervų, labai nerezultatyviai Lekūnas žaidė, Manika, Heini vėl nesublizgėjo. Tai būt antrosiose rungtynėse... Visi gal... sublizgės. Jo, da, sublizgės gal. Labai norėtum, bet nu, supraskim, ir Žalgiris taiko tam tikras gynybas ir vieniems žaidėjams yra patogiau, kitiem ne ir taip toliau. Tai tikrai būtų nuostabu, kad visi tie žaidėjai, kuriuos rotuojam, 9 žaidėjus sužaistų bent jau savo galimybėm, tai tikrai tas rezultatas kitoks būtų, bet aš manau, kad tai neįmanoma ir jeigu net žiūrint į Žalgirio komandą, irgi yra žaidėjai, kurie turi prastesnės rungtynės, tai tikimės tikrai iš visų geresnio, netgi tie, kas šiandien gerai sužaidė, ar Edgaras, ar Karolis, ar Paulius, ar Arvis labai gerą atkarpą turėjo, tai iš jų vis tiek dar tikimės dar geresnio žaidimo. Mirkovičiui atrodo buvo išmuštas dantis, neaišku, ar jis galės antrame čia žaisti? Nežinau, aš dar jo nemačiau, jis yra išvykęs į ligoninę, tai dar jokios tikrai informacijos neturiu, o pranešimą, aišku, kai žinosiu. Ačiū. Ačiū.